Tai iš to, ką jūs pasakojate, tikrai, taip sakant, buvo galbūt įdomiausia ir netikėta, kad tiek daug Lenkų lakūnų su tokia didelė lėktuvų delegacija atskrido 39 metais. Ne, 38 metais į Kauną. Ir dėl politinių sumetimų vadovybė nenorėjo bendrauti, taip suprasti. Žemaitis atėjo. Aš matai su Lenkais bendraudavau, kadangi lietukis, dirbau lietukį, o lietukis priimdavo ir baigusis Lenkų gimnaziją. Tai ten buvo Lenkų. Tai Lenkai pasakoja man, kad tai niekas nesutiko, šitų. Kad lakūnų va jie atskrido, čia reikėjo sutikčiausi. Žemaitis buvo, buvo Žemaitis, o daugiau nebuvo nieko. O visi kiti čia, tie mūsų viršininkai, tai išlakstė. O gal prisimenat, kas tai per lėktuvai buvo? Jeigu jų tiek daug, tai jie nedideli buvo? Nedideli lėktuvai. Kokie tai Lenkų gamybos turbūt? Jo, lenkiški. Lenkiški. Pagal nuotraukas tai turbūt galėtumėt pabandyti prisiminti, kas tai buvo. Gal sparnuose kur nors yra parašyta apie tai žinutė, kad neteko visai girdėti, tarsi istorijos nebūta šitos. Ne. Dėl spalvos apie tai neminėjau. Visiškai neminėjau. Aš iki paėmiau tas spalvus, dėl to, kad parasti gal tokią žinutę, bet ne. Na ir tai, kad sunku jiems buvo tautinėje olimpiadoje, Pabaltijų varžybose bendrauti su vokiečių pareigūnais. Juk rugsėjo mėnesį karas prasidėjo. Jau už 2 savaičių, ar už savaitės prasidėjo karas. Tai jie susitiko, tik tai žiūrėjau, pasisuko atgal. Buvo, reiškia, grupė vokiečių ir grupė Lenkų. Lenkų 10 ar 15 žmonių. Moterų keletas buvo. O sakykite, kaip rusai elgėsi, juk rusų čia atstovybė buvo Kaune. Ar rusai dalyvavo, juk buvo ir karo atašė vadinamas. Juk čia to šventės aviacijos renginiai, tai jie kaip diplomatiniai atstovai valstybės turėjo ar galėjo dalyvauti. Juk jie turėjo kažkokią įtaką daryti. Ar nejutote jų kišimusi? Na ir va šitas angaras, kaip sakot, kad... Svolas sudeginant, čia jau aišku, užsakymas buvo. Vieni sako, kad tai jie dėl metalo, kad jiems reikėjo metalą išvogti. Kiti sako, kad tai norėjo pasisavinti kažkaip tą žemę, ar kad tai jau nebėra pastatų, tai nėra problemos. Ar aplamai padegė piktybiškai, kad čia galvojo, kad čia rusų okupantų, o jie kaip tik išėjo tą rudenį kariuomenė 93. Ar dėl to? Bet tik tiek pasakoja aeroklubo žmonės, kurie perėminėjo šitą visą turtą, kad Pranas Balčiūnas, čia Ambo klubo vadovas, pirmininkas, kad vos atsikindavo nuo vagių, kurie visokiais būdais stengiasi čia plėšti šitos pastatus. Taip. Reiškia, aikštelės prieš angarą spėjama nebuvo betoninės, buvo turbūt plūkta žemė, gal žvyras, gal kas. Ir
Ir sakot, kad grindinys viduje turėjo būti betonas, ne medis. Neatsimenu aš. Bent, taip sakant, prieškaryje. Nu, neatsimenu. Gali būti ir medis, aš neatsimenu. Ir tai čia 38 ar 7 atidavė Lakui angarą kariškiai, Lietuvos karo aviacija. Kuriais atidavė metais? Kada pastatė anoj pusėje angarus? Ne, jau jie buvo pastatyti. Jau buvo pastatyti. Bet čia dar jie mokyklą, dar čia, galbūt mokyklos angaras nebuvo įraštas. Mokyklos angaras buvo didžiausias. Mokomasis. Ten, kur Cepelinų angaras maždaug toj vietoj? Taip, taip. Mokyklos angaras buvo didžiausias. Tai čia būdavo dar jie, čia, nu, aš matydavau, kaip su Fokerius veža čia iš šitą, į Narnės sparnus veždavo per gatvę. Fokerius. Nu, aš čia tikrai negaliu pasakyti, kuriais 7 metais ar 6 metais atidavė angarą. O tai kaip tada, prieš tai, kad kaip atidavė, tai kaip jūs tenkindavotės, kaip aeroklubas tenkinosi tuo vat kukliu angaru vienu? Tai jis turėti gal to žydą ir turėjo... Porą lėktuvų turėjo? Porą lėktuvų. Nu tai čia veikla jau tikrai gavus tokį angarą galėjo suaktyvėti. Už tai ir atsirado galimybės ir statyti Karvelius. Tai tą patvirtinote, kad Karvelis šalia šito angaro esančiam pastate, gamybiniam galbūt, remontiniam, statė savo sklandytuvą. Jo. Parančiausius ten mokėsi, ateidavo pasigaudavo brėžinukus ir padarė tos, nu kaip jį, eskizų, šablonus, ką jis ten? Ne, nu tos demens, tai. Nerviūras? Ne, kaip tenais? Nerviūras eskalnos. Taip. O čia taip. Špongautus, kas ten buvo? Terminija kaip laivuose. Ir kas dar dirbo prie šito projekto? Kas padėjo be Koronkevičiaus? Nu, daugiau tai nežinau, niekas. Gerai, tai, ponas Romaldai, tai dėkui, ačiū, važiuojam į muziejų pratęsti bendravimą su Dievu.